Nu, kaip bandžiau čia visai ten tą VLC padaly, kad ekranas, bet nelabai matėsi vaizdo, tai tiesiog pakartosi nuorodą, ten tą čatę, jeigu kas vėliau prisijungia. Ir va toksai va gavosi toksai plūduriuojantis laikiklis veiksmo kamerai. Tiek. Ir kaip jis veikia. Aišku, iš pradžių nepavyko, nes kažkur tai vidury pastrigo per vidurį. Bet va, už tai matosi, kaip Prūsas Laiseris kažką padarė įdomiai, tokius pertvarėlės. Ten tą nuorodą visi jau gali atsidarę, tai va, bus paprasčiau, nes. Jūros ir kokie bandymai, kaip jis ten, kaip filmuoja vandenį, kaip jis ten plūduriuoja virš vandens ir. Kauno marių ir po vandeniu, aišku. Tai va toksai trumpas va. O nebuvo, kad į vidų pribėgo vandens ir nustojo plūduriuot? Ne, nebuvo, nes ten tą pjūvį, jeigu matosi, ten tokios oro, jie netgi spausdinant tokios oro kišenės ten seneliai gavosi. Bet kažkaip įdomiai ten tas Prūsą suslaisino kažkokie spec efektai, kurių net nesitikėjau, kad taip gausis, bet pagavosi. Ai, tai visa ta baronka, jinai yra uždara su tuo oru viduje, ne? Taip, va, jeigu ten tam video matosi pradžioje, kaip ten pjūvis tiesiog pastrygęs. O, žiūriu, žiūriu, matosi ten tokios kaip koriukas atrodo. Va, va. Kaip kokia, nežinau, kaip plytas raudonas skerspjūvis. Kažkas tai tokio. Tai gal tenais tiesiog materialą sutaupė tau šitą printeris? Kaip sakant, spausdinant. Nes šiaip tai pagal idėją, tai turėtų būti ten vientisą sienelę ar perimetrų ten. O ten tas koriukas, tai ten Prūsas Laiseris taip įdomiai va, padarė. Nes va, sukūra tai paprasta. Paprasta ten sienelė gavosi. Gautusi. Nu, ja, čia toks gavosi kaip iš porėtas užpildas dabar gavosi, tik senelės išorės gražios. Nu ja, ten, va, ten tas, kur pjūvis matosi, pastrygo, tai va ir liko toksai detalė, o kitą tai bandžiau pratęs, bet kažkur kur tai nuvažiavo, kur nereikia, tai teko kitą spausdinti, o va kitą jau gavosi kaip iki galo. O kokia čia buvo mintis šito projekto, kad, nu, matau vidikę tenais gražus vaizdai nuo vandens paviršiaus, o dar kokia nors mintis buvo prie to, ar tik pafilmuot šitai? Nu, va, tiesiog va, radau tam tingverse tokį va laikiklį, galvoju, ai, reikia pasibandyti, kaip čia kas, nes. Dargi ten tas tingversė yra ten tas G kodas. Įmečiau, jeigu kam įdomu, kaip ten suslaisino. Aišku, gal
jeigu kitoks printeris, tai gal ne visai tiks. Bet man.